sėdžiu kavinį 4 valandas, nes autobusas turi atvažiuoti 3:20, tai dabar dar turiu 40 minučių, bet iš dalies gerai buvo tokios pertraukėlės kartais, nes spėjau daug apsimėtyti, nuotraukas paredaguoji, vlogas sumontuoji, pailsi, spėjai rašyti draugams, kuriems negalėjai. Tai žodžiu, tas va toks laisvas laikas, ne 2, bet va tokios 4-5 valandos kartais būna žiauriai gerai. Tai aš čia dabar tokioje va kavinukiai, aplink mane gitaros, jauki muzikytė. Vlogą jau baigiu įkelti ir čia nais išties iš karto autobusų stotis iš Odos. Ir anam krante yra tie du tuneliukai, 11-10 km, vienas paskui kitą. Tai juos pravažiuoju ir tada vėl šaukam savo dviratuką. Ir pasižiūrėjau kilometražus, tai tikėtina, kad Bergeną pasieksiu per 2 dienas. Nu, gal per 2,5. Ir orai nieko gero. Lyja. Na, Bergenas, nieko nuostabaus. Tikrai neužsibūsiu, manau, jame, pafotkinsiu, kažką pafilmuosiu ir toliau leisiu žemyn. Gaunu daug žinučių, kad užsukčiau, prasukčiau ir žinia, suderinau, tiksliau mane čia pasigavo Lietuvos, tiksliau viena įmonė, kuri suderino susitikimą Osle žmonėms, lietuviams, susitikti su manim. Ir nusprendėm datą, kad tai būtų rugsėjo 24. Tai rugsėjo 24. Jei neklystų Lietuvos ambasados Norvegijoje patalpose, konferencijų salėje bus galima mums visiems susitikti. Bet ta rugsėjo 24 yra tokia preliminari data, nes gali keistis, aš nežinau kaip judėsiu, kokiu greičiu, ar kas nors nutiks ar nenutiks. Bet kokiu atveju po video rasite evento nuorodą, tai galite užsukti ir ten sekti informaciją, nes ten viską atnaujins. Ir aš jau tikrai duosiu tikslią datą, jau kai žinosiu, kada tiksliai galėsiu būti Osle. Nes, nu, sunku prognozuoti dabar. Dviratukas ilsisi, čia nėra jokių virvių, bet šitas per trumpas atsigant tvirtai jau įsispraudė, tai turėtų atlaikyti kelionę, jinai čia nais nebus ilga, manau apie 20 minučių, tai galiu ir aš įsitaisyti. Mane bažnyčias persikėjo, dabar čia bažnyčia. Vakar nakvynė prie bažnyčias. Bye-bye. Viskas, galim šokti keltą. Panašu, kad spėjau. Autobusas irgi keltą šoka. Tokia keista diena, nesuprantu, pusę laiko kavinį prasėdėjau, po to autobusu, dabar keltas, per daug man transporto priemonių šiandien, tikrai per daug, dar kažkoks valgės, nedavalgės. Varškės nusipirkau, tai sukaposiu. Tai šiandien kažką ir nuvažiuosiu, jau 6, dabar keltukas bus kokia 15-20 minučių ir kažkiek pavažiuosiu iki pusė 9-8.
Keista, keista dienelė. Atsisveikinu ir su keltu dabar. Ir kelias link Bergeno. Atrodo, nustojo lyti. Galim įdėti po biškį. O, gal ir išsigėdrinti. Čianais kažkokiam kaip ir parkingas ir tuo pačiu turi kempingas, bet labiau kempingas karavanams, kemperiams, bet čia matau yra žolytės, čia yra žolytės, čia informacijos centras, aš po stogu ir šiandien visą vakarą lis, bet 8 valandą truputį turėtų aprimti, tai Gal čia už kelias dešimties minučių, nu dabar jau greitai šiaip 8, tai nežinau. Dar kokią 10 minučių palauksiu ir bandysiu statytis palapinę, nes žinoma, nuvažiuoti skaičiai nėra patys gražiausi, bet greitai tems. O tamsoj tai nenori važiuoti. Nežinau, kažkas darosi su mano telefonu. Streikuoja visi appsai, padariau resetą. Nelabai padėjo iš dalies, visi ir mapsai, ir messengeris, ir instagramas stringa, neįeina padaryti story video. Ir nežinau, ką nedaryti. Nu dar yra tas ten, nežinau kaip ten tas vadinas, bet full resetas telefono, pas mane Apple. Tai kiek žinau, ten viską ištrino, tai gal tas padėtų, bet dar to nesiryštų daryti. Bandžiau net Instagramo apps ištryniau, vėl instaliavau. Pradžiai kažkaip kaip ir geriau, po to vėl tas pats. Kelis kartus telefonas pats persikrovė. Ir viskas grinai prasidėjo nuo tada, kai išleido naują Apple. Nuo vakaro. Nežinau, čia sutapimas, bet draugams visiems buvo normalis su telefonais. Man čia nežinau, kas užplaukė tam telefonui. Net nežinau, ką daryti. Na, žinau, ką pirmą reik dabar padaryti, tai pasistatyti palapinę. Nu, biški rimsta tas lietus. Ten debesiukas nueina, čia biški giedriau. Tai manau, aprimsi kažkur dursiu aš palapinę. Nes jeigu čia naisva eina stovėjimo aikštelė kemperiams, tai kodėlgi negaliu aš čia nais pasistatyti palapinės. Irgi stovyklautojas. Wow. Žiūri gerai atrodo. Toks galingas. Ir čia galima apeiti. Yra va, padaryto tokia tvorelė. Ir yra takelis už krioklio. Bet dabar tai pila. Tai gal tiek to. Bet mačiau, čia va yra soliukai kitoj pusėj tiltuko. Tai manau, ten galiu pasistatyti palapinę. Bandau updatinti softą telefono. Pasigavau čia nais nuo to kempingo Wi-Fi'ų. Tai einu pasižiūrėti, gal spėjau updatinti. Čia nesuprasi, tai lyja, tai nustoja, vėl lyja. Manau, čia nieko nereik kreipti dėmesio ir statytis palapinę. Nu, dar taip nebuvo. Palikau dviratį su telefonu prie tavo pastatėlio. Apdeitinasi. Turėtų, man atrodo, nu, kaip ir susitvarkyti juos. Nes tik dabar atsiminiau, kad su data
nu, su savo internetu tu negaliu apdeitinti telefono. Reikia Wi-Fi, su ten Wi-Fi turiu. Tai dabar ten palikau, pasiėmiau palapinę. Pasistatysiu palapinę, nes nebelyja. Truputį langas nuo lietaus, ten vėl ateina lietaus, ten nuėjo. Tai čia turiu turbūt kokias 5, gal 10 minučių be lietaus. Tai pasistatysiu, jau bus vis šitas. Nes nenorėjau palikti taip grinai kažkur ant žemės telefono. O kaip pats dviratis su daitais, biški saugiau. Va, tokia viečiukė prie kažkokio Lenino skulptūros. Bet čia va staliukai, man kaip tik patogiai. Ir žolytė nebloga. Professor Astronomy. Astronautas, ne astronautas, astronomas. Gerai. Tai aš prie tavęs, dėdulė, čia ir statau. Viską susipakavau, viską pasistačiau. Galim lyst į vidų. Atrodo, updeitinosi. Nu, nes daugiau updeitų nėra. Atrodo, susitvarkė. Telefonas. Žiūrėsim, kaip čia gausis. Tikiuosi, viskas bus gerai, nes visgi vis tiek telefonas jau šito kelionėje kaip ir užima tokį nemažą vaidmenį, tai ir žemėlapis, ir internetas, ir socialiniai tinklai, nu daug tikrai. Tai nesinorėtų, kad užlinktų ir kad čia man jisai puliuotų. Žinoma, aš turiu ekstra atvejį, tikiuosi, jo neprireiks, bet turiu dar vieną telefoną, HTC. Turiu HTC tą tokį, nei labai seną, nei naują. Tai jau toks ekstrinis atvejis, bet tikėkime, mano iPhone'as neužlinks. Čia tai būna, kai ilgai keliauji ir ant tiek ilgai keliauji, kad net išeina naujas iPhone'as ir jau reikia updeitinti seną. Na, bet atrodo viskas gerai, bent kol kas. Ir vėl lyja. Ir vėl lyja, ir vėl nelyja. Va tokiom pertraukom, kas 10-15 minučių. Ir panašu, kad tai bus iki Bergeno ir dar turbūt po Bergeno. Kol turbūt nepriartėsiu prie kokio Oslo arba jau Švedijos pakrantės. Tai, na, teks draugauti su lietum. Bet aš jau pripratęs. Jau manęs nieko nenustebinsi. Einu darytis kažką pavakarieniauti. Suvalgyti, prisėsti truputį prie kompiuterio ir pamiegoti. Iki, draugai.